Sveiki, gerbėmiai. Štai jums senai žadėtas filmukas apie paprikų sodinimą į šiltnamį. Nu, ir ne tik į šiltnamį, laukia irgi tas metodas tinka. Pradedame, kaip visada, nuo įrangos apžvalgos. Čia pelinai. Turėjau progą išvalyti žydinį, pirštinės, du pagaliukai. Vienas 40 cm, kitas 30 cm. Tokiais atstumais aš sodinu šiais metais paprikas. Tos pačios trašos, apie kurias jau kalbėjau, granuliuotas paukščių mėšlas, aktyvit ir kastuvėlis. Nu, o dabar pats procesas. Paruošėme duobutės, šiek tiek gilesnės negu reikia, nes į dugną mes dėsime trašų ir pelenų. Pirmą dedame trašų kažkur pusę degtukų dėžutės vienam augalui. Po to kažkur valgomų iš aukšto pelenų, gal šiek tiek daugiau, gal porą šaukštų. Ir truputį pripilame žemės, kad šaknis nesiliestų su trašom. Toliau imame pačią papriką. Mano paprikos jau pradeda žydėti. Va, matot. Tarp kitko, labai patariu pirmą žiedą pašalinti. Tas pirmas butonas yra nereikalingas, jisai augalai trukdys įsišakoti normaliai. Todėl pirmą žiedą paprikom visada nuskiname. Taip, papriką traukiame iš vazono, jinai labai gražiai lengvai išsiima, dedame į duobutę. Paprikos nereikia sodinti giliau, negu jinai augo vazone. Jeigu paprikos per giliai sukišti į žemę, jos truputį lėčiau augs. Ir apkasame taip pat kaip ir pomidorą, paliekame griovelį laistymui ir darbas baigtas. Belieka tik tai palaistyti, kai baigsime sodinti visas paprikas, palaistyti būtinai šiltų vandenėlių. Ir viskas. Tiesa, būtų labai gerai užmulčiuoti, bet aš šiuo metu neturiu žolės, jinai dar nespėjo užaugti. Kai tik tai kitą kartą pjausiu žolę, aš būtinai užmulčiuosiu paprikas, taip pat kaip ir pomidorus. Tiek šiam kartui, jeigu informacija naudinga, spauskite like, prenumeruokite kanalą tam, kad nepraleisti sekančių serijų ir sėkmės!